Rūnai, kalbėk. Labas, Regimantai. Pristatyk, su kuo tu čia. Visai vakarą, visą dieną į vakarą jau galima. Mes čia su Ieva. Nu, džiaugiamės Regimanto kompaniją. Pagaliau važnekim, pagaliau su Regimantu. Kaip jūs sugebat vieni? O čia geras klausimas. Čia yra, žinai, šis. Mažiausias zūkis užrakintas, mašinai miego, vyresnė lairės. Prižiūri? Niks jau neprižiūri. Signalizacija prižiūri. O kaip jūs žinot, kad miega, gal jau intenbai? Gal esam tikri, gal nebemiega. Nieko savo. Jeigu nebemiega, lavina balsą. Neturi šito? Neturiu. Nu va. Lavina balsą. Tai šiandien vakare YouTube galit pasižiūrėti. Gerai.